Trečiadienis, kaip įprasta, laida Pozicija, bei aš, jos vedėjas Antanas Sakavickas, vėl viešiu jūsų namuose. Taigi, šiandienos pozicija bus apie viziją, į kokią Alitus eis iki 2030 metų. Šiandieninėje studijoje vieši, aišku, pandemija, dėl to studijoje su vienas, bet monitoriuje yra Gediminas Česonis, regioninės politikos ekspertas. Taip pat dvi miesto tarybos narės, tai Valė Gibienė bei Danutė Remikienė. Sveiki. Labą dieną. Sveiki. Taigi, nuo gegužės mėnesio diskutuojama apie 2030 metų Alitaus viziją. Ji buvo tarybos nariams pristatyta praėjusį penktadienį tarybos posėdžio metu. Taigi, šiandien studijoje vieši regioninės politikos ekspertas Gediminas Česonis. Gediminai, prašytumėm jūsų papasakoti ir pateikti televizijos žiūrovams tą viziją, kuri yra skirta Alitui iki 2030 metų. Tai kaip jūs teisingai ir pastebėjot, diskusijos apie Alitaus ateitį, apie Alitaus strateginį plėtros planą, o kartu ir apie Alitaus miesto viziją jau vyksta nuo maždaug gegužės mėnesio. Tai pradinėme etape buvo atlikta išsami miesto analizė, statistinių duomenų, gyventojų apklausos, buvo diskutuojama su atskirais žmonėmis, kurie suinteresuoti miesto plėtra, taip pat buvo darbo grupės suorganizuotos jų susitikimuose, taip pat diskutavom ir apie tai, kas yra Alytuje, ką reikėtų keisti, kaip, kurie linkme reikėtų keisti. Ir tų diskusijų rezultate mes suformulavom tokias pradinės vizijos apmatus, kurios toliau diskutavom su miesto savivaldybės vadovais, taip pat su tarybos nariais. Ir iš tiesų nelengva surasti tą tokį trumpą vizijos suformulavimą, kuris visiems būtų žinomas, visiems suprantamas, visiems priimtinas ir iš tiesų tai būtų miesto vizija, ne tik tais politikų, ne tik tais atskirų politinių partijų ar merų ar dar kaip kažkas tai bando įvairiai interpretuoti. Nu taip, per tą laiką juk pasikeis kaip minimum dvi savivaldybių kadencijos. Na, iš tiesų taip, o žinant, kad kadencijos jos dar kartais turi ir kelias daugumas, ir kelis pasikeitimus, va ką ir dabar matom savivaldybėje, tai tas susitarimas, jisai turi būti pasiektas ir ta vizija, jinai turi būti iš tiesų visiems priimtina ir ilgalaikė, nes kaip gerus pavyzdžius mes visada rodom Druskininkus, Birštoną, ne, tai iš tiesų ten ta vizija, kurią jie pasirenka, nusistato ir jos siekia ilgus metus, nes tą rezultatą, kurį šiandien mes apsibrėšime, iš tiesų galbūt tik po 10 metų ir pamatysime. Tai kalbant apie viziją po visų tų diskusijų, na, buvo tokia prieita visiems priimtina formuluoti, tai Alytus yra tvariai augantis galimybių miestas. Tai vizija, kuri talpina savyje iš esmės viską ir tvarų miesto vystymasi, miesto augimą, galimybės, kurios čia yra sukuriamos visiems vienai par kitaip save realizuoti. Ir iš esmės taip pat apima ir bendruomeniškumą, ir matomas miestas kaip žmonių miestas, kuriame kiekvienas gali rasti tai, kas jam svarbu, nes galimybė sudarymas tai yra būtent tai, ką miestas gali suteikti kiekvienam save geriausiai realizuoti. Na, vizija turbūt jinai yra pagrindinė plano filosofinė mintis, pati mintis, pats tikslas, kryptis. O po to jau apie konkrečius sprendinius, konkrečius veiksmus, ką reikia kur pakeisti, kurioje srityje, kas yra aktualiausia, tai diskutuosim toliau, diskutuodami apie prioritetus, tikslus, uždavinius ir atskiras įgyvendinimo priemonės. Tai šitoje vietoje turbūt gal nereikėtų maišyti šitų dalykų. Gediminai, o taigi kokie yra pagrindiniai šios vizijos prioritetai? Taip,
labai teisingai. Vizija jinai pati savo turbūt nieko nereiškia. Vizija jinai yra įgyvendinama per miesto prioritetus. Ir po ilgų diskusijų su tarybos nariais, kaip ir minėjau, darbo grupėse, kuriuose dalyvavo ne tik tais politikai, savivaldybės administracijos ar įstaigų atstovai, bet ir verslo asociuotų struktūrų atstovai, bendruomenių atstovai, tai na, pasistengėm pasiūlyti tokį variantą, kuris būtų atliepiantis visų lūkesčius ir atliepiantis ir šitą suformuluotą viziją, dėl kurios tikriausiai rytoj savivaldybės tarybos posėdėje bus diskutuojama ir tikėkimės, kad jai bus pritarta. Tai buvo pasiūlyti ir suformuluoti trys prioritetai. Vienas iš jų horizontalusis, tai yra toksai, kuris yra kaip šiais laikais madinga sakyti, Alytaus miesto DNR būtų, tai ta kertinė grandis, kuri ryštų visą miesto vystymąsi ir matymą, kokiais principais vadovaujantis miestas turėtų vystytis, tai yra sumanaus miesto prioritetas. Taip pat dar papildomai yra du turininiai prioritetai arba apriepiantys savyje atskiras sritis, tai vienas iš jų yra patogus miestas, tai yra tai, ką savivaldybė kartu su gyventojais gali duoti visiems miestiečiams ir čia atvykstantiems. Tai tas prioritetas apimtų tiek socialinės, tiek sveikatos priežiūros paslaugas, miesto infrastruktūros vystymasi. Ir kitas prioritetas suformuluotas ir pasiūlytas yra galimybių miestas. Tai yra tai, ką miestiečiai, čia gyvenantys, čia investuojantys, čia turintys verslus, žmonės galėtų duoti vieni kitiems, to pačiu ir miestui, kartu su savivaldybės pagalba. Tai šičia mes turėtume tokias rytis kaip švietimas, bendruomeniškumas, savivalda, verslumas, investicinis patrauklumas, sportas, rekreacija. Tai būtent tos rytis, kur geriausiai galima visiems realizuotis ir kurie būtų tai sektoriai tokie, kurie padėtų miestui būtent aukti, ko ir siekiama su miesto vizija. Šiandieninėje studijoje vieši taip pat ir dvi tarybos narės, tai Valė Gibienė ir Danutė Remeikienė. Gerbiama Valė, koks jūsų vertinimas yra būtent šios vizijos? Labą dieną visiems. Na, iš tiesų, daugelis aš supratau ir darbo grupėse, kadangi dalyvavau ir komitetuose, kai buvo teikiamas šis sprendimo projektas, tai pristatoma šita vizija. Daugelis tarybos narių pasigedo tokių labai konkrečių dalykų. Ir ką sunku dažnai suprasti žmogui nesusidūrusiam su vizijos kūrimu, jie tiesiog jau peržengė viziją ir eina link tikslų, uždavinių ir tada atsiranda tokios, sakyčiau, galbūt ir priešpriešos, kad čia nieks nenumatyta, nieks konkrečiai nepasakyta, kur čia mes ką statysim ir kaip čia mes kur linko eisim. Tai vizija iš tiesų tai yra tas toks tolimas tikslas, 30-ųjų metų tikslas, kurį mes metai iš metų turėsime pagal šitą tikslą, kuriam mes turime 30-aisiais atsirasti, mes jį turėsime pildyti, eiti link jo ir nepamesti to kurso. Ir laimingi tie miestai, kaip aš sakau, kurie turi bent kelias kadencijas iš eilės tuos pačius valančiuosius, kurie gali tuos tikslus ir tas vizijas įgyvendinti. Tai aš iš tiesų šitą viziją vizijai man, kaip aš nekartą esu pasisakius, yra reikalingas vienas gražus, skambus, viską savyje talpinantis sakinys, kuris identifikuotų mūsų miestą. Aišku, mes visi žinom, kad labai būtų gerai pasakyti vieną sakinį ir tave atpažintų, kaip pavyzdžiui, aš kartais sakau, apie viską pagalvota. Ir visi žino, kad tai yra prekybos centras Maxima. Tai va, taip norisi surasti tą vieną sakinį, kuris identifikuotų mūsų miestą. Aš manau, kad šita vizija tikrai jinai apima visą tai, ką mes išgvildenom, ką mes
ką mes į ją studėjom. O toliau jau aš manyčiau, kad tai yra tas didysis ir toks pedantiškesnis darbas susidėlioti tikslus ir uždavinius. Tai aš manau, kad čia viskas su šita vizija gerai yra. Čia reikia mums dabar tik tai toliau nuosekliai dirbti ir 30-ais turėsime tai, ką dabar matom. Gerbiama Danutė Vykienė, o kaip jums atrodo, kaip jūs vertinat šią viziją? Iš tikrųjų, man vizija, tai panašiai kaip ir marketingo vadovėliuose parašyta, tai vienas žodis yra svajonė. Kokia šio miesto svajonė, kuri galėtų atitikti visų miesto gyventojų ar gyventojų grupių interesus? Na, iš tikrųjų, šią viziją kūrė labai tikrai nuo dūšios, reikia pasakyti, ir labai, sakyčiau, intensyviai sudaryta darbo grupė, tarybos nariai, miesto savivaldybės atstovai, na, žinoma, kompanija, kuri pasamdyta kurti strateginį miesto planą. Manau, kad jeigu būtų įtraukti miesto gyventojai labiau, tai būtų gal jinai truputėlį ir kitokia, bet šiandien ji išėjo tikrai visai nebloga. Aš tiesiog pasidomėjau, kaip Edinburgo miesto viziją kūrė savivalda. Tai aš atradau, kad ten 60 tūkstančių Edinburgo miesto gyventojų dalyvavo pasisakant, kokia jų svajonė matyti tą miestą po 10 ar 20 metų. Jeigu mes būtume įtraukę vaikus, jeigu būtume mokyklose ir pakvietę pasvajoti ir pasakyti, kokį miestą nori matyti, jeigu būtume jaunimą, jeigu būtume netgi ir aktyvius verslo žmonės ir aktyvius seniorus paklausę, galbūt būtų išsigryninę kažkas tai kitaip. Bet šiandien aš tai sakau, kad tai yra gerai, kas yra. Nes tai yra labai nekalta. Po tais dviem kertiniais žodžiais augimas ir darna slepiasi juk viskas, kas gali būti labai labai pozityvu. Tai tiesiog sakykime, kad gal šiandien geriau nebuvo įmanoma padaryti su tom pajėgom, kurios buvo pajungtos. Na, o toliau viskas priklausys turbūt nuo to, kiek ta vizija realistiška. Tai kiek to augimo bus, kiek tos darnos bus, kas ją užtikrins, kokiam priemonėm užtikrins. Tai manau, kad kitos dalys miesto yra nei kiek nemažiau svarbios. Aišku, mūsų miestui labai sunku rasti ambiciją, turėti ambiciją. Kokiu mes didžiausiu pietų Lietuvos regiono miestu, ar dar kažkokiu norim būti, ar kažkokiu pramogų miestu šitam pietų Lietuvos regione, ar visoji Lietuvoje, ar kažkokioj daly. Aš manau, kad tikrai labai sunku tai pasakyti ir pradėti kurti kažką labai labai specifiško. Todėl po šitais žodžiais aš manau, kad gali būti atrasta labai daug idėjų, kurios būtų realizuojamos. Ir aš teigiamai vertinu, labai teigiamai. Tai rytoj lauksim teigiamą balsavimą? Manau, kad taip. Gerbimas Gediminai, Danutė tik pasakė frazę, kurios norėčiau jūsų paklausti. Maksimaliai įtraukti į vizijos formavimą turėjo būti miestiečiai nuo mažiausių iki didžiausių, nuo svajonių ir ne tik tai politikai, nes miestiečių pozicija buvo bene pati ir yra svarbiausia, kuriant miesto gerbuvį, miestą iki 2030 metų ir vėliau. Taigi, kaip jūs rėmėtės miestiečiais? Na, miestiečiai turbūt yra kiekvienas iš netgi ir čia dalyvaujančių, ar ne, tai ta samprata miestiečiai, na, yra tokia gan plati ir turim įvertinti kelis dalykus, kad šitas planas rengiamas, na, tokiomis neįlinėmis sąlygomis ir daugeliu atveju tenka improvizuoti ir ieškoti ir naujų būdų, kaip bendrauti, diskutuoti, ieškoti sprendimų ir tiesą sakant, tas visai neblogai pavyksta.
O jeigu taip grįžtant atgal, tai pats plano rengimas ir prasidėjo nuo miestiečių apklausos ir internetinės apklausos. Ir buvo ir atlikta ir analizė tų minčių ir visų ir miestiečių, ir ne tik čia gyvenančių ir išvykusių, ir buvo tikrai plačiai paskleista informacija apie tą apklausą. Ir tikiuosi, kad tikrai daug miestiečių, kurie yra aktyvūs ir vienaip ar kitaip man nori dalyvauti savo miesto ateities kūrime, jie pasisakė ir išreiškė savo nuomonę. Kita vertus, vėlgi, tos diskusijos jos apėmė tikrai gan platų ratą žmonių, kurie buvo suformalizuotose darbo grupėse, kurie atstovauja tam tikras grupės žmonių, asocijuotas struktūras ir tai yra irgi tam tikras metodas atsiklausti platesnėjo rato miestiečių ir siekiant sukonsoliduoti tas nuomonės. Tai šitoj vietoj yra įvairių galimybių ir įvairių būdų tai pasiekti, bet dar nepamirškim ir kitos dalies, kad tiek ir patvirtinus viziją ir prioritetus, kaip labai teisingai tarybos narės čia pasisakė, kad dar svarbesnė dalis yra sudėlioti tikslus uždavinius ir priemonės ir tai, ką mes darysime tam mieste, kad jisai būtų toks, koks jisai yra. Viena vertus tiek vizijoje, kita vertus taip, kaip mes įsivaizduojam, kaip tą viziją įgyvendinti. Tai toje vietoje dar laukia ir diskusijos, ir vieši aptarimai, ir tikrai bus dar galimybių pasakyti visiems savo nuomonę ir išsakyti savo mintis ir norus, galbūtinai nepatvirtintas, tai jame gaunas visas dokumentas, jisai atsiras. Tikėkime, kad niekas nesutrukdys metų pabaigoje, mes jį ir turėsime. Kogi mūsų vizija yra geresnė už kitas? Suprantat, kiekvienas miestas save įsivaizduoja vis kitaip, bet kaip rodo patirtis, jeigu taip žiūrint į vizijas, jų formuluotės, jų, kaip čia pasakyti, vystymasi. Tai jeigu mes pažiūrėsim į ankstesnius metus, netgi ir į Alytaus dabartinę viziją, kurios tikriausiai niekas nežino. Nes dažnai būna, kaip pasakai, žmonės taip nustemba. Tai koks Alytus turėjo būti 20 metais? Tai išvystytas Pietų Lietuvos verslo centras, kuriame sudarytos sąlygos tobulėti, kurti ir investuoti, bei jau kur saugu gyventi. Iš tiesų, jinai yra pakankamai ilga. Bet jūsų manimu, tai yra įgyvendinta, ar ne? Išvysčiusias valstybės, tai jos visada akcentuoja tai, kas yra svarbu žmogui. Pavyzdžiui, Kopenhagos vizija yra angliškai co-create Copenhagen, tai kurkime Kopenhagą kartu. Stokholmo vizija yra, kad jisai 40 metais bus Stokholmas kiekvienam, ne? Kiekvienas turės savo vietą. Tai yra kuo trumpiau ir kuo taip labiau filosofiškai, aiškiau, vertybiškai suformuluota vizija. Ir Alytaus vizija jinai atliepia šitas tendencijas, nes tų tokių ilgų formuluočių, jeigu taip žiūrint nuo vakarų į rytus, tai kuo labiau į rytus valstybės, tuo kiekvienas miestas stengiasi pasakyti, kad jis yra centras, kad jis yra ten kažkoks lyderis ar dar kas nors savo vizijoje. O jeigu pažiūrėsim į vakarus, tai ten yra akcentuojama būtent žmogiškos vertybės, tai kas yra svarbu žmogui ir kaip būti. Ir aš manau, kad su tokia formuluotė vizijos jau mes Alytuje padarom didelį žingsnį į priekį, pajudėdami į tą tikrai įsivyščiusių miestų tarpą ir akcentuodami tas vertybės, kuriomis grindžiamas planas ir tai, kas yra svarbu miestiečiam ir miesto žmonėm. Gerbiama Danutė, kaip jūs vertinate, Gediminas tik pasakė, jog buvo vizija ir iki 2020 metų, ir ar manote, kaip politikos veteranė mieste, jog ta vizija yra įgyvendinta? Manau, kad nelabai pavyko įgyvendinti tą viziją, kadangi buvo labai daug ir objektyvių, ir subjektyvių priežasčių, dėl ko tai negalėjo įvykti. Aš nemanau, kad ji yra įgyvendinta ta vizija.
Bet jeigu dar truputėlį pratesiant mintį apie tai, kokia yra ši ir kuo ji gera, tai aš manau, kad ji yra gera dviem labai pozityviais žodžiais, nauja mūsų vizija. Tai būtent augimas visą laiką asocijuojasi su perspektyva, visą laiką asocijuojasi su tuo, kad tai yra pažanga. Na ir žinoma, darna visą laiką irgi turbūt asocijuojasi su tuo, kad gyventi gera, kad yra ramu, kad yra galimybės reikštis, kad yra galimybė kurti, kad yra galimybė bendradarbiauti ir taip toliau, ir taip toliau. Tai yra be galo pozityvūs du žodžiai. Na ir kita vertus, tai man tikrai labai patinka, kad ji yra trumpa. Tai, bet nereiškia, kad kelias jai gyvendinti yra trumpas. Ir aš manau, kad tikrai yra labai svarbu, kaip pavyks mums sudėlioti taškus ant prioritetų, uždavinių, tikslų ir žinoma, priemonių, nes svarbiausia tai yra neužsirašyti ir nepasidžiaugti, kaip tai gražiai skamba ta svajonė, miesto fotografijos svajonė, o tiesiog ją pasiekti. Tai tiek gal. Gerbiama Valė, jums praeitoje kadencijoje teko dirbti ir miesto savivaldybės administracijoje, teko dirbti vicemerė. Kaip jūs manote, ar miestas susitvarkė su buvusia vizija? Na, turbūt nei viename darbe nebūna toks momentas, kai tu gali sakyti, viską padariau, nėra ką daugiau be nuveikti. Tai ko gero, tai buvo ir su vizija, ir žiūrint į mūsų tą ilgąją viziją, kuri buvo 20-ųjų, kad išvystytas pietų Lietuvos centras ir ten visa kita, ten buvo numatyti trys prioritetai. Viešųjų paslaugų kokybės ir prieinamo užtikrinimas, ugdant sumanę veiklą į solidarią miesto bendruomenę, miesto ekonominio augimo skatimas, darni miesto infrastruktūros plėtra, o tokie trys prioritetai. Ir jeigu mes imtume juos visus taip ir pasižiūrėtume, kaip mums pavyko, tai taip, ir pavyko, ir buvo galima padaryti ta prasme daugiau. Tai tikrai niekada negali sakyti, kad įvykdėm viską 100% ir dabar sėdėjom dar pusę metų ir neturėjom ką reikti. Taip niekada nebus ir galima tobulinti, kad dalinai pavyko, bet visada galima nuveikti daugiau. Miesto vizijos prioritetuose yra miesto augimas, miesto skatinimas. Šį dieną mieste mes turim 50 tūkstančių nepilnus gyventojų. Miesto vizijoje per 10 ateinančių metų miestas turėtų užaugti iki 80-100 tūkstančių gyventojų. Kai tuo tarpu per pastarąjį dešimtmetį miestas būtent tokiu gyventojų skaičiumi ir prarado save. Miestas yra ant ribos išlaikyti savotišką europietišką miesto standartą. Ir ar nebijome, jog tas skaičius ne auks, o jis sumažėjęs? Gediminai. Tai gal aš norėčiau tokių keletą akcentų pasakyti, kad galbūt viziją reikėtų žiūrėti kitaip, ne tai, kad miestas pats jisai įsiplečia iki 80 ar 100 tūkstančių. Jis kažkada buvo kuriamas tokis, kad būtų tokio dydžio, o dirbtinai suvežant žmonės čia, statant pramonės įmonės ir galutiniam rezultate, kaip čia vienoje darbo grupėje buvo pastebėta, mes turim žmonės, kurie nieko dažnai neturi bendro, nėra net bendruomeniški, nes visi iš kažkur tai suvažiavę ir tik dabar vat, pradeda kultis tas Alytaus identitetas. Bet reikėtų pažiūrėti į miestą, jeigu kalbam europietiškai, tai europietiškai miestas niekada nėra žiūrimas kaip administracinė riba miestų. Visada žiūrima urbanizuota teritorija ir kokią įtaką ir kokiu atstumu jisai daro aplinkinių teritorijų vystymuisi.
Ir jeigu pažiūrėsim tą patį dažnai minimą Alytaus rajono savivaldybę, iš dalies Lazdijų rajono savivaldybę, jos auga ir gyventojų ten skaičius gal ne taip ir mažėja arba visai nemažėja, dėka to, kad Alytaus miesto gyventojai, kurie išlaiko tos pačius ryšius su Alytaus miestu, jie ten kuriasi savo geresnį gerbuvį, viena vertus gal šiek tiek pigiau įsigydami nekilnojamą turtą, kita vertus gal kokybiškesnį nekilnojamą į turtą įsigydami. Ir, na, aišku, tai yra tam tikra pasekmė planavimo sistemos, planavimo, na, tam tikro neapibrieštumo ir laisvų galimybių vystytis savo gyvenamąją aplinką būtent laisviau ir ten, kur nori ir kiek nori pasekmė, bet kita vertus mes visus tuos žmonės turėtume matyti irgi kaip Alytaus miesto gyventojus, nes jie yra ten tik tais dėl to, kad yra čia Alytaus miestas, kuris kuria darbo vietas, kuris kuria paslaugas ir tik tais reikia padaryti, kad tie gyventojai dar aktyviau naudotųsi tai, kas yra mieste ir tomis paslaugomis ir pradedant mokyklomis, darželiais ir kultūros centro teatro ir visomis kitomis paslaugomis ir medicinos įskaitant paslaugas, sveikatos priežiūros paslaugas. Tai toj vietoj mes žiūrėkime plačiau ir jeigu matom Alytų kaip lyderį, tai visada žiūrėkime kaip Alytų, kuris yra platesnės teritorijos centras. Žinoma, visada iškyla klausimas, o kaip už tas paslaugas, kokie atsiskaitimai, bet šitie klausimai jie lengvai sprendžiami bendradarbiavimo būdu ir bendradarbiaujant su savivaldybėmis ir galvojant apie integruotas viešasias paslaugas, pavyzdžiui, viešasis transportas, jisai gali būti ne tik tais mieste, jisai gali integruoti ir kelias savivaldybės į vieną sistemą, į vieną bilietą. Ir taip toliau, ir taip toliau. Tai šitoj vietoj reikia ieškoti galimybių ir matyti, kaip išnaudoti tai, kas yra mieste sukurta ir tas, koksai potencialas yra, na, esant esamom sąlygom, nes, na, turbūt dirbtinai žmonių šiais laikais niekas niekur nesukels ir netvarys ir didinti tą miesto patrauklumą įvairiais būdais, kad kuo daugiau jaunų šeimų čia apsigyventų, kad kuo daugiau būtų paslaugų naudotojų, tuo daugiau būtų darbo vietų, tuo daugiau būtų viso gėrio žmonėms ir galimybių save realizuoti. O kaip kiti miestai rengia šias strategijas? Na, iš tiesų, jeigu taip pažiūrėsim į Lietuvos miestus, tai visi miestai susiduria su tokia pačia problema. Na, gal išskyrus Vilniaus miestą, kur auga tiek ir Vilnius, ir priemiestis, bet kitose savivaldybėse tai yra taip pat ir tai sprendžiama įvairiais būdais. Na, Klaipėdos miestas su Klaipėdos rajonu turi tam tikras bendradarbiavimo patirtis, tiek viešo transporto integravime, tiek moksleivių apmokėjime už paslaugas, kurias jie gauna mieste ir taip toliau. Na, bet kokiu atveju tas turbūt kelias, kurį buvo Kauno rajono savivaldybė pabandžiusi eiti, kad dirbtinai čia vat, išreiškė norą viską susijungti pas save, na, jis turbūt prie nieko labai ir nepriveda, tik tais iš esmės tada kyla klausimas, o kiek ten ta riba, iki kiek reikia tą miestui plėstis. Tai jeigu pažiūrėsim ir Europos megapolius, tai pavyzdžiui, Paryžius jis yra labai labai mažas miestas, bet jeigu pažiūrėsim į tai, kas yra šalia jo, tai yra kelis kartus daugiau ir viskas sprendžiama bendradarbiavimu, integravimusi, paslaugų teikime ir lyderystė ir niekam tam nekyla problemų. Tai aš manyčiau, kad Alytui tai yra toksai kelias, kurio jisai turėtų eiti ir judėti į priekį. Prakalbame apie bendradarbiavimą, lyderystę. Mano turimomis žiniomis Panevėžys ir Šiauliai rengia bendrą viziją. Tai yra tiesa ar ne? Iš tiesų tai yra numatyta Lietuvos teritorijos bendrajame plane, kuris dabar yra svarstomas ir bent jau Panevėžio miestas tą iniciatyvą labai domisi, Šiauliai gal kiek atsargiau žiūri, bet tikėkimės, kad ir jie pasižiūrės į tai pozityviau ir manyčiau, kad tas kelias, kurį pagaliau, na, supratom vienaip ar kitaip, kad
judėjimas kartu, bendradarbiaujant, o ne konkuruojantis, tai kuria didesnę pridėtinę vertę, negu kad kiekvienam stengiantis viską sutemti pas save ir po to neturint galimybių viską ir išlaikyti, ir panaudoti, ir judėti kartu. Tai tų bendradarbiavimo pavyzdžių, at ir Vilnius Kaunas jau senokai, tą dvipolio idėją po truputį vysto, jinai tai užgesta, tai atsiranda. Tauragės regiono 4 savivaldybės yra jau pasirašiusios net bendradarbiavimo sutartį, kai bendradarbiaus keliose srityse ir kuria šiuo metu integruotą viešo transporto sistemą su vienu bilietu, vienais maršrutais ir su viena galimybė visiems vienodai keliauti. Ir taip toliau, ir taip toliau. Tai čia turbūt yra bendradarbiavimo pagrindas, tai yra atvirumas ir noras, supratimas, kad visko vienas negali turėti ir maksimalų rezultatą gali pasiekti tik bendradarbiaudamas su kitais. Paskutinėme tarybos posėdyje Danutė Remeikienė pasakė visiems tarybos nariams labai itin gražią frazę, jog Alytus per ateinantį dešimtmetį turi tapti pietų Lietuvos širdimi. Pastaruoju metu Marijampolė vis labiau ir labiau ima konkuruoti su mumis. Ir kaip gerbiamos politikės pavyks nukonkuruoti būtent Marijampolę, kad mes taptumėm tą pietų Lietuvos širdimi, o ne jie? Valia? Aš galiu gal pasakyti, mes tik ką gerbiamas Gediminas kalbėjo, kad gal nekonkuruokime, kuri savivaldybė labiau širdis. Ir iš tiesų, man atrodo, savivaldybės tarpusavį labai konkuruodamos. Ir čia aišku ir politiniai dalykai yra, ir įvairiausi rinkimai tą įtakoja. Ir kurisgi čia labiau širdis, kuris čia labiau mylė. Bet man, atrodo, rinkimai yra kas dviejų metai. Rinkimai kas dviejų metai. Tai savivalda, tai Seima. Ir mes ją vis išpešiojam. Tai vat, ir tie dalykai tokie iš tiesų apie bendradarbiavimą. Mes labai daug kalbam ir mūsų kadencijoje praeitoj buvo inicijuotas susitikimas su rajono savivaldybe. Ir labai daug kalbama apie savivaldybių sujungimą, nes matom, tai iš tiesų daug ir nepatogumų. Ir galbūt tas mūsų judėjimas galėtų kažkoks kryptingesnis būti abiejų savivaldybių. Bet vėlgi, rinkimai, kaip jūs sakot, kas du metai ir labai sudėtinga. Ir tos trūksta politinės valios. Tai aš nežinau, ar verta bandyti nukonkuruoti, kas čia labiau širdis, ar Suvalkija, ar Dzūkija, ar dar kažkas. Tiesiog manau, kad ta politinė kultūra turi eiti link to, kad mes turėtume mažiau konkuruoti tarpusavį ir kurti tą bendrą gėrį, nes kuo kaimynui bus geriau, tuo ir man bus geriau. Tai va, nežinau, čia toks... Bet pas mus pastaruoju metu tas filosofinė frazė, jog jeigu pas kaimyną troba dega, yra pas mus kur kas priimtinesnė ir geresnė mieste, ar jums tai neatrodo? Taip. tai aš ir galvoju, va, kuo turtingesnis kaimynas, kuo jis geriau gyvena, tuo ir mumgi geriau, ar mes norim gyventi šalia kaimyno, kuriam nuolat viskas nesiseka. Čia irgi daug kas yra mūsų smegenyse ir manau, kad bandyti, kuri čia vizija Lietuvoje gražiausia, kuris čia miestas yra pats pačiausias, aš nežinau, ar reikėtų tos konkurencijos ir kažkokių Oskarų. Tai aš galvoju, kad turėtume labai bendradarbiauti ir džiaugtis, jeigu kitam sekasi. Tai nuo to atsiranda motivacija visiems aplink. Ačiū Jums. Danutė, kokia Jūsų pozicija? Taip, aš iš tikrųjų labai gerbiu Valės nuomonę ir kitų nuomonės, bet labai dažnai skaitau ir girdžiu, kad šiandien pasaulio valstybės ir miestai konkuruoja ne dėl kažko kito, o būtent dėl jaunų žmonių. Tai pirmiausia, aš manau, kad Alytaus miestas gali tapti tuo regiono, pietų Lietuvos regiono centru, tikrai tvirtai įleidusių šaknis į žemę ir turinčių teisę vadintis tokiu atveju, jeigu mes pritrauksime kuo daugiau jaunų žmonių ir daugiau negu kiti šalia esantys miestai Marijampolė, Lazdijai, Varėna, Druskininkai. Ir tai iš tikrųjų yra
neginčiama, nes jaunas žmogus yra dažniausiai kuriantis žmogus. Ir manau, kad turint didelę kritinę masę kuriančių žmonių, tikrai galima tikėtis, kad vizija bus pasiekta. O dėl tos širdies, tai ne mano ten frazė buvo pasakyta tokia, bet aš ją pasakiau, bet ne mano sugalvota. Ir aš galvoju, kad tai yra jau ambicija kurstanti frazė. Nes jeigu aukti, dar neįgyventi, dar neįkurti, tai yra viskas gerai. Bet jeigu būti kažkuo labai ypatingu, tai jau yra ambicija. Aš manau, kad čia kaip sporte, visi varžosi ir visiems gerai. Ir varžymasis ir konkurencija kaip tik ir yra visuomenės ir ekonomikos ir visokios kitoks variklis, tai yra evoliucijos variklis. Jeigu mes šiandien sakysim, ai, nežaiskim ir nekonkuruokim ir nesivaržykim ir gyvenkim visi ir visiems tegul būna gerai ir bičiuliaukimės. Taip, galima gyventi ir taip, bet aš manau, kad daugiau galima pasiekti, kada yra konkurencinė aplinka. Ir aš nesakau, kad kovoti ar džiaugtis, kai kitam nesiseka, bet visą laiką galvoti, ką aš galėčiau padaryti geriau, kuo mūsų miestas galėtų sublizgėti geriau, ką mūsų miestas galėtų iškiliau padaryti ir kaip mes galėtume atrodyti vis tik tai pranašesni. Aš manau, kad varžymasis yra geras dalykas. Gediminai, nuo 2021 metų keičiasi strateginio planavimo metodika. Ar nepavėluosim priimti šios strategijos, šios vizijos ir ar jos nereikės iš naujo perdaryti už pusmečio? Kaip žinot, dažniausiai pokyčiai jie vyksta evoliucijos keliu, ne revoliucijos. Ir jeigu pažiūrėsim bent jau tą projektą strateginio planavimo metodikos, kuris šiuo metu yra diskutuojamas, tai iš esmės labai didelių pokyčių, kurie būtų savivaldybių strateginių plėtros planų rengime, ten nerasime. Yra kai kurie pasikeitimai, jie labiau susiję su integravimusi su regiono plėtros planais ir labiau integravimusi su savivaldybės biudžeto planavimu, bet iš esmės dar regiono plėtros planas šiuo metu nėra parengtas naujam laikotarpiui, jisai bus rengiamas, kaip žino, dar yra tik steigiamos regionų plėtros tarybos, kurios tos planus ir rengs ir tvirtins. Kita vertus, integravimas su savivaldybės biudžetu, jisai dažniausiai vyksta vis tiek labiau per savivaldybės strateginį veiklos planą, kuris yra atskiras dokumentas įrengiamas būtent šito strateginio plėtros plano įgyvendinimui. Tai aš nematau kažkokių didelių niuansų ar problemų, kurios trukdytų įgyvendinti tai, kas bus dabar užsibrėžta. Jeigu ten reikės kažkokių tokių nesminių pakeitimų, manau, taryba visada jos galės padaryti. Tikėkime, kad pavyks įgyvendinti ir vystyti mūsų miestą per ateinantį dešimtmetį taip, kaip numatyta vizijoje. Tikėsime, kad mūsų Alytus taps dar gražesnis, dar mielesnis ir ta tikrąja pietų Lietuvos širdimi. Šiandien laidą baigiame. Ačiū už dalyvavimą laidoje mūsų garbiems svečiams. Tai Gediminui Česoniui, regioninės politikos ekspertui, taip pat miesto tarybos nariams Valiai Gibieniai bei Danutei Remeikienei. O mes susitiksime lygiai po vienos savaitės.